yra labai gera ir jums visiems ištarti, būkite pasveikinti, atvykę į Jonavos sporto areną, iš kurios sveikiname su jumis. Furmanavičius, Adžengas atgal, meta iš toli ir meta taikliai. Triukšmingo jau jų vizitinė kortelė tapusio palaikymo. Strahinio Mičovičiaus taškai 7. Jam užatakoti prie perimetro ar veidų krepšį. Čia matome gražiai išskaido gynybą Kaulas ir Echodas puikiai su kontakto 2+1. Užsitęsusio ataka neatsargus Normanto perdavimas Justas Furmanavičius. Arbitrojo pačiam Lukui Kreišmatui, ryto ataka, Ardžiai Kaulas atakuoja, Usmaną Dramę, nesunkiai pelno 2 taškus ryto Jonas Jogėla. Oi, koks atviras Jogėlos perdavimas, vagė kamuolį Uleckas, dėjimo nepamatėm, bet pamatėm dar 2 ryto taškus. Dar viena jo klaida, Furmanavičiaus perdavimas Jogėlai, Jogėla nusimeta kamuolį tam pačiam Justui Furmanavičiui, kuris... Nenuteikia labai maloniai, o čia Velička iš savo mėgiamo nuotolio, maždaug atkelnie. Furmanavičius vėl agresyvus, šį kartą perdavimas Mičovičiui ir prašo prasižengti. Jonavos asistentai to si, bet nepadaro. Padaro, bet padaro pačių blogiausių. Įmanomas Furmanavičius išmetė itin sudėtingą metimą. Jonava ima kamuolį puolime ir Rainas Larsonas. Kažkada teko ieškoti kuo daugiau informacijos apie šį krepšininką Martynui Echodui pelnant dar 2 taškus. Atkovoja kamuolį Justas Furmanavičius, skuodžia į priekį perdavimas Rainui Larsonui. Techniškai gražiai. Kažkas gali žaisti, neaišku, ar gali žaisti 100%. Čia gražiai įmetamas kamuolys Masiuliui, pašokdina 2 varžovus. Martynas Echodas šokdino Furmanavičių ir pasižymė. Tiesiog keitasi ginamaisiais jonaviečiai. Metimas netikslus, bet ima kamuolį ryto. Sekundės Jonavos atakai. Geretas spėja išmesti kamuolį ir sugeba pataikyti. Oho. Larsonas turi gražios erdvės, bet Martynas Echodas. Labai gražus lanko saugojimo epizodas ir Lukas Uleckas. Nėra labai aktyvus, ypatingai puolime, čia Marinkovičius per dešinį petį, sukasi per kairį, šiaip gražiai sužaidžia šitoje. Šiaip prameta iš toli, bėga į priekį Jonava, Usmanas Dramė. Išmuštas kamuolys, perima kamuolį Jonava, Usmanas Dramė. Žaidžia. Šeškas dabar su Marinkovičiu. Pelno pirmuosius šiandien. Iš vieną Normantas į kraštą Ardžiai Kaului, kaip užmygo Rainas Larsonas, Virginijus Šeškus. Kaulas atžengęs atgal. Per trumpas metimas ir Vilniaus rytas. Rodė ir techninės pražingos gestą arbitras ir baudžiamas Šeškus, tiesa ne Virginijus, o Edvinas šiuo atveju. Šeškų familija. Dar viena techninė pražanga, viskas. Wow, tiesiai Echodui į rankas, Echodas suranda greitame polime laisvą Normantą prie 3.3 taškai plus 20. Vakarą nebuvo nei iš tolo. Taip, ten atsidengęs Ignas Urbonas, spėja išmesti iš vidutinio nuotolio ir turime. Jam tai taip pat pirmieji taškai jo karjeroje, 18 metais.